Atėjimas. Teatras prasideda nuo rūbinės. Taip yra sakoma nuo seniausių laikų. Ir iš tikrųjų, kai atsirandame kokioje nors erdvėje, patalpoje, pastate, mes ir jaučiam kvapą, ir yra apšvietimas, yra visa aplinka, kuri mus veikia. Tarkim, sėdėdami teatro kėdėje, mes apžiūrinėjame kitus žmonės, kurie irgi renkasi, mes jau bandome suprasti, koks yra spektaklis, galbūt apžiūrinėjame uždangą, o galbūt spektaklio pradžia prasideda dar nepasileidus muzikai. Beje, muzika, labai svarbu yra muzika, kuriant atmosferą, netgi kvapas. Tai kai mes ruošiame savo kalbą, kai galvojame apie erdvę, kurioje mes kalbėsime, galbūt ir mes galime sąmoningai kurti kažkokią tai aplinką, kažkokią tai atmosferą. Galbūt mes galime pagalvoti apie apšvietimą, apie muziką, gal netgi ir kvapą. Bet jeigu mes kalbame erdvėje, kurioje nėra galimybės keisti apšvietimo, tarkim, garso paleisti, muzikos, mes galime pagalvoti apie keletą tokių svarbių dalykų. Mes galime pasiruošti tam atėjimui, kad jis nebūtų toksai baisus ir netikėtas. Ateikime į tą erdvę, kurioje kalbėsime žymiai anksčiau, gal netgi prieš renginį. Atsistokime į vietą, kuri jūsų manimu yra geriausia komunikavimui. Pasitikrinkime, ar mes girdimės, ar nėra kokio nors akustinių duobių, ar mes iš tikrųjų patys gerai girdime save, kai kalbame. Jeigu naudojame mikrofoną, tai būtinai išbandykime mikrofoną, skaidres, projektorius, pultelius, nes visa tai iš tikrųjų yra labai svarbu. Jeigu mes pradėsime kalbėti ir staiga pajausime, kad nepersijungia mums skaidrės arba neįsijungia kompiuteris arba tamsoje stovime, o visi sėdi šviesoje, tai čia yra mūsų problema ir mūsų iššūkis ateiti, susitikrinti ir nuraminti save, kad ta vieta yra paruošta taip, kaip mums labiausiai to reikia. Jeigu, pavyzdžiui, prieš tai kalbėjęs žmogus naudojo skaidrės, o mums to nereikia, išjunkime ekraną. Jeigu prieš tai naudojęs žmogus išėjo ir neišsinešė ir neuždarė, ir čia liko lentas su prirašyta informacija, jums jos nereikia, išvalykite. Jeigu, pavyzdžiui, netgi ateiname ir auditorija jau sėdi salėje, o mes matome, kad scena dar turi būti paruošta, iki pirmojo žodžio mes puikiausiai galime susitvarkyti savo erdvę. Taigi, nebijokite įsikurti, pasiruošti, surežisuoti savo vietą. Nes tai yra labai svarbu. Nes kai jau pradėsime kalbėti, kai jau vėsime mintį, jau vėlų galvoti ir apie atmosferą, apie gryną orą arba apie desktopą, kuris matosi už nugaros. Ir mes visi esame stebėję įvairiausių juokingų nutikimų, kurie nutinka, kai žmonėm kas nors neveikia, neįsijungia, arba projektorių šviečia ant galvos, arba žmogus nesimato, o jisai labai kalba, galvodamas, kad jisai puikiai matosi. Taigi dėl to ateikime anksčiau, viską susijunkime, viską pasitikrinkime, pabandykime pakalbėti toje vietoje, kurioje mes kalbėsime, ir pamatykime tą vaizdą, kuris mus ištiks, kai atsistosime prieš auditoriją. Tai yra irgi labai svarbu. Taigi, teatras prasideda nuo rūbinės, tai reiškia, kad viskas yra teatro dalis, spektaklio dalis. Lygiai taip pat retorika prasideda nuo atsistojimo. Kai pasako mūsų vardą, pavardę, kai pakviečia mus, mes atsistojame, mes judame, žmonės mus jau mato ir tai yra jau spektaklio dalis. Visi techniniai elementai, visi judesiai, visa, ką mes darome toje erdvėje prieš auditorija jau yra spektaklio dalis. Todėl apgalvokite, parepetuokite, pasitikrinkite, kad nebūtų dar neprasidėjus kalbai įvairiausių netikėtumų.